Sveiki, šiandieną jau seniai nebuvau pas jūs atvykęs, taip sakant. Ekranuose galvojau, ar rašyti straipsnį apie malonę ar vis dėlto video, nutariau dėl laiko stokos padaryti video, galbūt net ir geriau. Kalba eis apie malonę. Nes malonė yra viena iš irgi labiausiai iškreiptų frazių, taip vadinamoje krikščionybėje, vilkai tai pasistengė padaryti. Todėl tiesiog paskaitysim ir pasižiūrėsim, kaip gera su ta vis dėlto malonė, su įstatymu netgi. Aišku, įstatymas turi daugiau laiko užimti, nes tai yra atskira tema ir tai turbūt ne vienas video būtų. Na, bet ilgai netemdami iš karto pradedam. Jono 1:12-17. Visiems, kurie jį priėmė, jis davė galę tapti Dievo vaikais, tiems, kurie tiki jo vardą, kurie ne iš kraujo ir ne iš kūno norų ir ne iš vyro norų, bet iš Dievo gimė. Tai yra iš tiesos. Tas žodis, tai yra tiesos žodis, tapo kūnu ir gyveno tarp mūsų. Mes regėjome jo šlovę, šlovę Tėvo viengimio, pilno malonės ir tiesos. Kaip matom, malonė ir tiesa. Skaitam toliau. Jonas apie jį liūdė ir šaukė. Čia tas, apie kurį kalbėjau, tas, kuris eina paskui mane, pirmesnis už mane yra, nes jis buvo anksčiau už mane. Ir iš jo pilnatvės mes visi gavome malonę po malonės. Tai reiškia, žinodami, kad Dievas yra tiesa, mes iš kur gauname malonę? Tuo mes ir sužinosime. Nes įstatymas buvo duotas per Mozę. Įstatyme malonės niekada nebūna. Įstatyme arba laikaisi, arba tau bausmė. Tai yra vienas iš dviejų. Tai yra prošvaisčių jokių nėra gauti kažkokios malonės. O malonė ir tiesa atėjo per Jėzų Kristų. Kaip matome, malonė ir tiesa atėjo per Jėzų Kristų, todėl kad Jėzus Kristus buvo ištikimas Dievui, tai yra tiesa, jis laikėsi tiesos ir tai buvo, jis atnešė kartu ne tik tais paklusnumą, bet atnešė ir malonę. Nes gyvendami tiesoje, kaip mes žinome, mes išpildome visą įstatymą, laikydamiesi tik tais dviejų įsakymų. Mylėk savo viešpatį, tai yra tiesa, visą savo širdim, visą savo sielą, visą savo protu. Ir mylėk savo artimą kaip save patį, tai reiškia nemeluok jam. Tai vat, taip vat. Skaitom toliau, romiečiams 5:21. Vis dėlto nuo Adomo iki Mozės viešpatavo mirtis ne tiems, kurie nebuvo padarę nuodėmių panašių į nusikaltimą. Adomo, kuris buvo būsimojo provaizdis. Bet su dovana yra ne taip, kaip su kalte. Jei dėl vieno žmogaus nusikaltimo numeri daugelis, tai tuo labiau Dievo malonė, tai yra tiesaus malonė, ir malonės dovana per vieną žmogų, Jėzų Kristų, gausiai teko daugybei. Tai reiškia, kad tie, kurie paklūsta tiesai, tiem ir atiteko malonė. Ne taip yra su dovana, kaip su vieno žmogaus nusikaltimu. Jei teismas vieno nusikaltimą pasmerkė, matote, teismas pasmerkė nusikaltimą. Bet laisva dovana iš daugybės nusikaltimų atvedė į išteisinimą. Kaip matome, dovana visą laiką būna iš laisvo pasirinkimo. Tai yra, nieks nevertė Jėzaus to daryti. Jisai laisvai pasirinko atpirkti žmoniją iš visų tų nuodėmių, nepadarydamas nei vienos nuodėmės. Toliau. Todėl
kaip vieno žmogaus nusikaltimas visiems žmonėms užtraukė teismą ir pasmerkimą, taip vieno žmogaus teisumas visiems pelnė išteisinimą, kad gyventų. Aš čia norėčiau ilgiau sustoti ir kalbėti apie tai, kad jeigu Kristus mus išlaisvino teisumu, kad mes gyventumėm, tai kodėl bažnyčiose tiek daug melo ir jie sako, kad jie yra išgelbėti? Nu, kodėl? Žmonės, kodėl jūs nematote to? Arba nenorite matyti? Nesuprantu. Toliau skaitam. Kaip vieno žmogaus neklusnumu daugelis tapo nusidėlys, taip ir vieno klusnumu daugelis taps teisūs. Dar kartą patvirtina, kad mes turime būti teisūs. Neužtenka, kad vienas žmogus, vienas, Jėzus Kristus, ateitų, padarytų teisius darbus ir mes toliau galime daryti nuodėmes ir viskas tvarkoj. Atleiskite, visa Biblija sako, būkite tobuli, kaip ir jūsų Dievas, tai yra kaip ir jūsų pirmagimis Jėzus Kristus yra tobulas. Bet kodėl mes to nenorime matyti? Kodėl mes nenorime eiti tuo teisumo keliu? Toliau. Be to įstatymas įsiterpė. Kam jis įsiterpė? Kad nusikaltimas dar labiau padidėtų. Bet kur buvo apstų nuodėmės, ten dar apstesniai tapo malonė. Malonės ten, kur yra tiesa, ji ateina iš karto su tiesa. O ten, kur yra įstatymas, malonės jūs nesulauksite. Bet kada vat atėjo tiesa, tada ir daug apstesnė yra malonė. Ji atleidžia visas nuodėmes. Bet vat toliau yra mūsų pasirinkimas. Ar mes gyvensime toje tiesoje, ar vis dėlto liksime įstatymą. Tai vat žiūrime, kas ką pasirenka. Kad kaip nuodėmė viešpatavo mirtimi, nuodėmė, mirtimi. Taip malonė viešpatautų kuo? Teisumu amžinajam gyvenimui per Jėzų Kristų mūsų viešpatį. Malonė turi viešpatauti teisumu amžinajam gyvenimui. Ir kada žmonės bažnyčiose sako, kad jie yra išgelbėti, nes Kristus mus atpirko, bet toliau sėdi ir meluoja, daro nuodėmes, pasiduoda melagingų pranašų, pastorių, mokytojų mokymui. Jie sako, kad mes išgelbėti. Atleiskit, Biblija to nesako. Tai yra melas. Mes irgi turime, kaip matome, gyventi tiesoje. Tada mes gauname malonę. Nes jeigu mes negyvename tiesoje, mes liekame įstatyme, kad ir sakome, kad malonė. Ne. Jūs turėtumėte gyventi pagal Senąjį Testamentą. Skaitom toliau, romiečiams 6:1-16, ilgesnė pastraipa tokia. Kągi sakysime, gal mums pasilikti nuodėmėje, kad gausėtų malonė? Jokių būdų, mirę nuodėmiai, kaipgi gyvensime joje. Vat klausimą tikrai Paulius gerą užduoda. Kaip mes gyvensime nuodėmėje ir norim pasilikti malonėje? Na, malonėje mes nepasiliksime. Todėl, jeigu jūs ir atgimite ir pažinote Kristų ir pradėjote gyventi tiesoje, bet toliau liekate ir darote nuodėmes, apie kokią malonę jūs svajojate? Nežinau.
Trečiai eilutė. Argi nežinote, jog mes pakrikštyti Jėzuje Kristuje buvome pakrikštyti jo mirtyje. Tai reiškia, kaip jis numirė nuodėmiai, taip ir mes turime numirti kartu su juo nuodėmiai, melui. Nesvarbu kur. Ar pasaulyje, ar toj pačioj ateinant bažnyčioje. Aš nežinau, kokiu pasiteisinimu jūs galite pasiteisinti Kristui, jeigu jūs darote nuodėmes, būdami ir vadindami save krikščionis. Nežinau. Taigi, krikštu mes esame kartu su juo palaidoti mirtyje. Krikštu, tai reiškia, kada jūs krikštinatės, kada jūs panardinami į vandenį, jūs turite suvokti, kad šitas panardinimas nuplauna jūsų nuodėmes ir jūs išnyrate švarus ir turite gyventi tiesoje. Štai kas yra krikštas. Kad kaip Kristus buvo prikeltas iš numirusių tėvo šlovę, taip ir mes gyventume naują gyvenimą. Vat apie ką ir kalbėjau. Jei esame suaugę su jo mirties paveikslu, būsime suaugę ir su jo prisikėlimu. Žinodami, jog mūsų senasis žmogus buvo nukryžiuotas kartu su juo, kad būtų sunaikintas nuodėmės kūnas ir kad mes daugiau nebevergautume nuodėmiai. Juk kas miręs, tas išlaisvintas iš nuodėmės. Jeigu esame mirę su Kristumi, tikime, kad ir gyvensime su juo. Aš nežinau, ką net ir komentuoti. Kaip galima gyventi Kristuje, gyventi tiesa ir daryti nuodėmes? Apie kokią malonę tada galima šnekėti? Mes žinome, kad įstatymas yra duotas neklusniems. Tai jeigu save vadinantis žmogus krikščionimi daro nuodėmes, apie kokią jis malonę gali tikėtis nuėjęs pas viešpatį? Aiškiai pasakyta, kad tie, kurie pažino, kurie dar pradeda mokinti, ir daro specialiai nuodėmes, jam yra paruošta pati žemiausia pragaro vieta. Kodėl aš tai sakau, kad būtų Dievo baimė? Ne tai, kad bijot daryti, ne tai. Ji yra būtina ta Dievo baimė. Ne tai, kad drebėti, bet tiesiog pagarbi baimė. Devinta eilutė. Žinome, kad prisikėlė iš numirusių. Kristus daugiau nebemiršta. Mirtis jam nebeturi galios. Kad jis mirė, tai mirė nuodėmė vieną kartą visiems laikams. O kad gyvena, gyvena Dievui. Tai yra tiesiai gyvena. Taip ir jūs laikykite save mirusiais nuodėmiai, o gyvais Dievui Kristuje, Jėzuje, mūsų viešpatyje. Ar neaiškus įsakymas, prašymas, nežinau, kaip norite įvardinti, bet mes turime būti mirę nuodėmiai. Ne tai, kad ta žodis laikykite, nu tai aš laikau save, bet toliau darau nuodėmės. Ne. Čia turėtų vis dėlto, nežinau, jeigu pasižiūrėti Strongo žodinę, manau, tu būtų kitas galbūt žodis laikykite, tai yra laikykiteis mirusiais nuodėmiai. Yra griežtai. Nes, nežinau, vienas parašyta, daroma kito ir po to sako, mes malonė. Nu kokia malonė? Negausit jūs tos malonės. Dievo malonė yra tik ateina su tiesa ir mes tai pamatysime. Dvyliktai lūtė, todėl neleiskite nuodėmiai viešpatauti jūsų mirtingame kūne. Kad nepasiduotumėte jo gyduliams. Neduokite nuodėmiai savo kūno narių, kaip neteisumo ginklų, bet paveskite save Dievui, kaip iš numirusių atgyjusius, ir savo narius jam kaip teisumo ginklus. Nuodėmė neturi jums viešpatauti, jūs ne įstatymo, bet malonės valdžioje. Aš nežinau, žmonės, mylėjai, mėlėjai save vadinantys krikščionėmis. Jeigu jūs sakote, kad jūs gyvenate malonėje, bet savo narius kūno atiduodate, kūno narys tai yra ir liežuvis,
Tai reiškia jūsų išsakytos mintys garsiai. Melas, apgavystės, evangelijos iškraipimas. Tai yra neteisumo ginklas. Neteisumo ginklas. Paveskite save Dievui, tai reiškia tiesai. Visame kame, kiekvienoje gyvenimo situacijoje, nesvarbu, kur jūs esate. Kaip teisumo ginklus. Nuodėmė neturi viešpatauti. Jeigu jūs negyvenate malonės valdžioje, jūs liekate arba grįžtate prie įstatymo. Ir jūs turite pildyti visą įstatymą, jeigu jūs darote nuodėmes. Darote nuodėmes ir neatgailaujate, sakysim. Žmonės, mano mylėjai, kiek bažnyčiose aš mačiau, sako, mes malonėje gyvename, bet realiai jie gyvena, ten apie malonę net nėra ko ir kalbos. Klauso melagingų veikėjų, aš jau nekalbu apie tuos, kurie pranašai, pastoriai, apaštalai kabutėse, kurie jiems makaronus kabina. Jie net nesiruošia malonėje gyventi. Jiems reikalingas įstatymas, jie yra patys nepaklusniausi, bet tie, kurie klauso ir pastoviai sako amen, net nesuvokdami, kad žodis amen yra, tai yra tiesa. Reiškia, jie pritarė tiems melams ir jie sako, kad jie malonėje, atleiskit, ne. Yra daug, sakysim, abejingų žmonių, kurie pasiduoda apgauliai po žodžiu romumas. Romumas tai yra ištikimybė, o ne ramumas. Toks. Aš ramus, aš geras, aš niekam nieko nedarau. Tu abejingas. Ir tu irgi nepalendi po malonės vėliavą. Tau malonės iš viešpaties nesulaukti, jeigu šitaip elgiesi. Mes turime kalbėti vienas kitam tiesą. Tam, kad neįsileisti nuodėmės į Dievo kūną, jeigu mes esame Dievo kūnas. Ir norime malonės iš tiesos, mes ir turime gyventi tiesoje. 15 eilutė. Tai ką? Gal darysime nuodėmės, jei esame ne įstatymo? Bet malonės valdžioje. Jokių būdų. Argi nežinote, kad pasiduodami kam nors vergauti, jūs iš tiesų tampate vergais to, kuriam paklūstate. Ar tai būtų nuodėmė vedanti į mirtį, ar paklausnumas vedantis į teisumą. Nežinau, vieš, man taip čia aiškiai viskas pasakyta, kad mes neturime vergauti nuodėmiai, daryti kažkokių tai nuodėmių melų, pasiduoti neteisumui, mes tampame jų vergais. O vergam yra griežtas įstatymas yra duotas, tam jiems ir yra šeimininkai. Jūs veda į nuodėmę, jūs sakote, kad jūs daugelis krikščionių eina į bažnyčias, klauso melų ir jie yra vedami į mirtį. Juos veda į mirtį, aiškiai, sako Paulius romiečiam šeštam skyriui. O paklusnumas tiesai vedantis į teisumą, tai reiškia į amžiną gyvenimą. Kaip mes ir skaitime Jono laiške, romiečiams 5 skaitė. Susimastykite, kur jūs einate. Ar jūs tikrai einate link amžino gyvenimo, ar vis dėlto nuodėmė jūs veda į mirtį, nors jūs ir lankote tas bažnyčias. Ir dar viena garsi tokia eilutė yra romiečiams 7:1. Ar nežinote, broliai, aš kalbu žinantiems įstatymą, kad įstatymas galioja žmogui, kol jis gyvas. Kol jis gyvas nuodėmiai. Ne tai, kad gyvas kūnu, bet gyvas nuodėmiai. Ir kada žmogus, tai yra Paulius, Jėzus mirė nuodėmiai, jisai tapo gyvas. Tiesai, jisai gyvena amžinai. O tie, kurie nemiršta nuodėmiai, jie taip ir lieka įstatymė. Jiems reikalingas įstatymas. Toliau, kolosiečiams 1:6. Paulius Dievo valia
Kristaus Jėzaus apaštalas ir brolis Timotiejus šventiesiems ir ištikimiesiems. Šventiesiems tai reiškia teisiesiems ir ištikimiesiems broliams Kristui, tai reiškia tiesoje, gyvenantiems Kolosuose. Malonė ir ramybė jums nuo ko? Nuo Dievo, mūsų Tėvo ir mūsų viešpaties Jėzaus Kristaus. Tai reiškia, malonė yra skirta tiems šventiesiems, kurie yra ištikimi tiesai. Tie, kurie nesilaiko tiesos, kurie eina melo keliu, jiems malonė nėra skirta. Nuolat melsdamiesi už jūs dėkojame Dievui mūsų viešpaties Jėzaus Kristaus Tėvui, nes girdime apie jūsų tikėjimą Kristumi Jėzumi ir jūsų meilę visiems šventiesiems. Tai yra tie, kurie gyvena tiesoje. Dėl vilties, kuri jums paruošta danguje, apie ją jūs esate girdėję Evangelijos tiesos žodyje, netgi Evangelija yra įvardinta kaip tiesos žodis. Tai jeigu mes matome, kad bažnyčiose nėra tiesos žodžių, tai kokia Evangelija tenais yra tada skelbiama? Toliau skaitome, aš pakartosiu sakinį dar, apie ją jūs esate girdėję Evangelijos tiesos žodį, kuris pasiekė jūs ir panašiai kaip visame pasaulyje, taip ir pas jūs neša vaisių ir auga nuo tos dienos, kada išgirdote ir pažinote Dievo malonę tiesoje. Pažinti Dievo malonę įmanoma tik tais tiesoje, gauti, pažinti. Tik gyvenant tiesoje, kaip ir tiesa, taip ir malonė, nes malonė eina tik tais kartu su tiesa. Į kitokių variantų nėra. Meluoju ir gausim malonę, nebus taip. Ne. Jūs ateisite pas viešpatį ir jūs būsite išvaryti. Aš jūsų nežinau, sakysiu. Todėl mes turime turėti Dievo baimę, tai yra baimę nemeluoti, gyventi tiesoje, mylėti tiesą, visą savo širdim, visą savo sielą, visų savo protu. Na ir dar paskaitome ilgesnę tokią pastraipą, tai yra antras Tesalonikiečiams 2. Mes prašome jūs, broliai, dėl mūsų viešpaties Jėzaus Kristaus atėjimo ir dėl mūsų surinkimo pas jį. Surinkimo, ne susirinkimo, tai dar viena klaida, kada vadina susirinkimas, tai yra surinkimas pas jį, tai reiškia pas tiesą surinkimas. Tie, kurie gyvena tiesoje ir surinkami tiesos. Nesiduokite taip greitai nukreipiami nuo sveiko proto. O labai dažnai, vienu žodžiu, anksčiau ypač girdėdavo, dabar nežinau, bet jūs nemastykit, jūs pasileiskit į jausmus ir taip be proto. Bažnyčiose visi ant jausmų ir sėdi, kaip narkomanai. Bet realiai, aiškiai pasakyta, nesiduokim kitie taip greitai nukreipiami nuo sveiko proto ir įbauginami ar dvasia, ar žodžiu, ar neva mūsų parašytų laiškų, esą Kristaus diena jau atėjo. Šiais laikais reikėtų sakyti, kad mes jau esame išgelbėti. Mes jau Kristus mus atpirko ir esame išgelbėti. Išgelbėjimas yra procesas, arba mes išsilaikome tiesoje iki pat galo, kaip ir Kristus iki galo ištovėjo nedarydamas nuodėmės, taip ir mes turime išlikti Kristuje, tai yra tiesoje iki galo. Ir jeigu jūs girdite Evangeliją, kurioje kalbama, kad galėjau daryti bet ką, kadangi tu esi išgelbėtas, tai yra visiškas melas. Skaitome toliau. Tegul niekas jūsų neapgauna kuriuo nors būdu. Kuriuo nors būdu. Pirmiau turi ateiti atkritimas. O pas mus sako, kad bus prabudimas. Bažnyčios yra prabudimai. Ir taip toliau visokie. Tai, va, tai kur tas atkritimas? Tai tas atkritimas turi ateiti ne bet kur, o bažnyčioje. Nes pasaulyje atkritimo negali būti, nes jie negali atkristi, kadangi jie nebuvo atpirkti. Nors jie kaip ir sakyt, buvo atpirkti, bet jie neįtikėjo. Todėl ir atkristi nėra iš kur. Jie nebuvo pakilę kažkur aukščiau, kad galėtų atkristi. Taip paprastai pasakys.
Ir būti apreikštas nuodėmės žmogus, pražūties sūnus. Kaip matome, tas pražūties sūnus, prieštarautojas, kuris išaukština save prieš visą, kas vadinama dievu ar garbinama ir pats sėdasi kaip dievas dievo šventykloje, rodydamas save esant dievu. Ar neprisimenate, jog aš tai sakiau jums, tebūdamas tarp jūsų? Bažnyčioje iš bažnyčios ateis antikristas. Turi atkristi, daug atkristi. Ir tik tas siauras kelias, tiesos kelias, jisai gali duoti mums išgelbėjimą, jeigu mes jame išsilaikome. Mėly žmonės, jeigu sėdite bažnyčiose ir dar to nesuvokite, jūs gyvenate įstatymę, bet nemalonėje. Penktai lūtė, jūsgi žinote, kas dabar jį sulaiko, kad jis būtų apreikštas savo metu. Nedorybės paslaptis jau veikia. Jau veikia. Ir ne bet kur, bet nedorybės paslaptis veikia bažnyčioje. Taip vadinama. Susirinkimuose. Nesurinkime, bet susirinkimuose. Kol bus patrauktas tas, kas jį sulaiko. Tada pasirodys nedorelis, kurį viešpats naikis savo burnos kvėpimu ir sutriuškins savo atėjimo spindėsiu. Ano nedorelio atėjimą šėtonui veikiant lydės visokios jėgos, ženklai ir netikristė būklai ir visokie neteisumo apgaulė žūstantiems už tai, kad atsisakė mylėti tiesą savo išgelbėjimui. Visa tai vyks bažnyčiose, netikri ženklai, netikri stebuklai, neteisumo apgaulė žūstantiems tie, kurie gyvena bažnyčioje. Čia yra sakoma bažnyčiokams. Už tai, kad jie atsisakė, jie žinojo, kad reikia sekti tiesą, bet jie atsisakė savo išgelbėjimui. Žmonės, jeigu jūs sekate melu, jūs atsisakote savo išgelbėjimu. Aiškiai pasakyta. Todėl Dievas jiems pasiūs stiprų paklydimą, kad jie tikėtų melu. Ir būtų nuteisti visi, kurie netikėjo tiesa, bet pamėgo neteisumą. Tai reiškia visi, tai reiškia nesvarbu, kur tu esi, ar tu pasaulyje, ar tuo labiau bažnyčioje, žinai, kad reikia laikytis tiesos, kad mylėti tiesą visą savo širdim, bet vis tiek užmerkė akis, nekreipi dėmesio į melą. Būste nuteisti ir neisti į amžiną gyvenimą, bet eisti į pragą. Taip yra pasakyta. Mes jaučiame pareigą visada dėkoti Dievui už jūs, viešpaties numylėti broliai, kad Dievas jūs nuo pradžios išsirinko išgelbėjimo per dvasios pašventimą ir tiesos tikėjimą. Amžinas gyvenimas eina, kada mes tikime. Tikėti tiesą, tai reiškia vykdyti tiesos darbus. Ne savo darbus, o gyventi būtent tiesoje. Kuriam jis pašaukė jūs per mūsų evangeliją, tai yra per tiesos evangeliją. Kad įgytume mūsų viešpaties Jėzaus Kristaus šlovę. Todėl, broliai, tvirtai stovėkite ir laikykitės nurodymų. Tvirtai stovėkite. Ne šiaip savo, nu, bažnyčioje nosį pakrapštysiu, o ten kažkiek paklausysiu, labai daug amenų pasakysiu, ojojoj, jausmų paleisiu, o po to, nu, kurių išmokote iš mūsų žodžių ir laiško. Ne iš bet ko, bet iš Pauliaus, iš apaštalų išmoko ko gyventi tiesoje. 16. Lūtė. O pats mūsų viešpats Jėzus Kristus ir Dievas mūsų tėvas, kuris pamilo mus ir iš malonės suteikė mums amžiną paguodą ir gerą viltį, te pagodžia jūsų širdis ir te sustiprina kiekviename gerame žodyje ir darbe. Jis pamilo iš malonės tuos, kurie
ne visus pamilo, malonė jis suteikė visiems, bet ar mes pasiimsim tą malonę? Ar mes visi pasiimsim tą malonę? Išgelbėjimui. Pasiimti tą malonę, išgelbėjimui, reiškia išlikti tiesoje, mylėti tiesą, gyventi tiesoje, visą savo širdį, visą savo sielą, visą savo protų. Aš kartojuosi. Bet tai yra būtina, nes žmonės bažnyčiose lankosi ir nesupranta to, kad jeigu jie nepažins asmeniškai tiesos, o tai tik sėdės ir klausys melagingų pranašų, pastorių, mokytojų, apaštalų, jie eina į mirtį. Neužtenka lankyti susirinkimus, reikia būti surinktam tiesos. Tik tais tada malonė mes būsime išgelbėti. Supraskit pagaliau. Ir paskutinė eilutė, kurią noriu jums palinkėti, tai yra antra Jono 1:3. Su jumis te bus malonė, gailestingumas, ramybė nuo Dievo Tėvo ir nuo Viešpaties Jėzaus Kristaus, Tėvo Sūnaus, tiesoje ir meilėje. Jeigu mes negyvenome tiesoje, nemylime tiesos, kitai, sako. Myliu ir meluoju nebūna. Meilė visada eina su tiesa. Ir tik tais tada mes gauname malonę, mes gyvename malonėje. O ne taip, kaip šiais laikais Kristus mus atpirko ir mes darome nuodėmės, nesąmonės ir gyvename malonėje. Ir malonėje darome melus, apgaudinėjame, plešiame žmonės pinigais ir taip toliau. Apgaudinėjame, vedame į nuodėmę. Ir kita pusė, kuri sėdi ir klauso ir sako, tai yra tiesa. Amen, amen. Niekur jūs nenueisite. Reiškia, jūs neturite pažinimo. Pažinti galima tik asmeniškai. Ganytojas yra tas, kuris gano, kuris nukreipia tikinčiuosius link asmeninio bendravimo su Dievu, gyvenant tiesoje, pažįstant tiesą. Nesėdi ir pastovė jiems aiškina pamokslus, gražias istorijas, gražias dainuškas, nešlovinimo aš tai negaliu vadinti, kadangi tai yra atskira tema, šlovinimas tai ne, šlovintojai, čia atskira tema irgi. Todėl aš juos neliesiu. Todėl tikrai aš noriu palinkėti to, ką Jonas jums palinkėjo, tai yra gailestingumo, ramybės ir kad jūs išliktumėte tiesoje. Nebijotumėte išlikti tiesoje. Taip, tik tais gyvendami tiesoje jūs pereisite per išbandymus. Palinkėti jums ištvermės, išminties, susivaldymo ir kantrybės. Tai šiandieną tiek. Tikiuosi, kad jūs išliksite Dievo malonėje, tiesoje ir meilėje. Iki, su jumis priešas numeris 1, Dievo žodis.